Žinai, kad šitą mašiną tik moka? Nu, ku. Oi, mergaitis užpakalį praudžiu. Groti. Jinai moka tik groti. Čia parašyta, žiūrėk. Grok susimildama grok. Net jeigu pirštai iš nuovargio degtų, tu bevili mano domei. Pataisyk man čia tu veidrodėlį. Tu veidrodėlį, eiliai palauk. Gerbėmieji draugai, Rolpėjus grįžta. Taip, sveiki prisijungę. Pirmą kartą kybrytė per 2 metus padariau pertrauką nuo Rolpėjus ir žmonės jau pykt pradėjo. Bent per streamą sakė, unsubscribins, jeigu nematys Rolpėjus. Mes irgi kūrėjai kartais išsisemėm. Ir aš viešai tai buvau pasakęs. Man nebuvo kažkokio creative bado, tiesiog mano smegenys turėjo pailsėti nuo Rolpėjus. Ir dabar pajutau, kad the shit is going back. Taip, daug kas klausė, kokiam tu serve vis žaidi, aš žaidžiu Horny RP serve, jie ir mes kaip SDRP esam sukirtę rankom, esam draugeliai, esam partneriai ir mes pasirinkome vieną paprastą dalyką. Spausti vieni kitiems ranką, o ne, kaip daugelis 5M Lietuvos serverių bando perkas visiems, labai negražu, labai nemandagu. Būkit draugiški, gyvenkit draugiškai ir šiandien, kaip ir girdėjot, epizodo prasidės, tai bus mūsų draugas Virgutis. Ir iš vis, kas matė thumbnailą, matėt Virgutis kūkė naują išvaizdą įkalęs, biškį jau buvo atostogų, tarkim, aš buvau atostogų, tai reiškia ir Virgis buvo išlikęs į Bahamus. O žinot, kodėl Virgis išlikė į Bahamus? Todėl, kad jis galėjo persivesti pinigėlių iš užsienio lietuviškai, iš lietuviško į užsienio per Transfer Go, taip? Per Transfer Go jūs galite pinigėlius va taip. Migo. Žinai, sako, tu gali pasirengti ten iš vienos šalies į kitą šalį ir naudoti ten per vieną darbo dieną arba rytojui. Ten pavedimas kainuoja, man atrodo, 99 centus, bet nepamirškit, kad jūs galite padaryti ir vieną labai skanų dalyką. Tai padaryti pavedimą per 30 minučių. Ir čia Transfer Go jums meluoja. Taip, žinau, jie mano remėjai, aš taip pasakiau. Jie meluoja. Kodėl meluoja? Jie rašo 30 minučių. Jie žinot, kodėl rašo? Kad apsidraustų. Nes kai aš darau pavedimus, būna taip, per sekundę, jokių 30 minučių nereikia laukti. Staigiai visi pavedimai, visus linkus galite rasti video aprašyme, pasidarot pavedimus. Kai darot pavedimą, naudojot štai šį gražų kodą, kad gautumėt nemokamų pavedimų arba kitokių taikomų Transfer Go akcijų. Ir kalbant apie Transfer Go akcijas, jie sukūrė paramos tinklapį. Štai, užėję į šitą nuorodą, kur aš paliksiu video aprašymę taip pat, galite paremti Ukrainą. Žinoma, šią sunkią situaciją, o rusų laivą, palauk, čia dabar yra toks neoficialus video, tai mes tą rusų karinį laivą galim siūsti drąsiai. Komentuosi, vis tiek, uždėk pip, bet va taip va. Nežinau, kas bus epizode. Ačiū Transfer Go už naują epizodą. Let's go. Ej, sveikas. Kas čia kažką norėsi valgyti. Ką čia pardavinėjai? Taco burrito, vanduo, Coca-Cola, chipsai, viskas kas yra all inclusive kaip Raineiras. Vanduo, Coca-Cola? Ja. Čia šita bus? Ja, palabas, oi, nu sakyks piknys, ką nori. Sakasai. Tai, o čia yra tos sriubos užpilamos? Ja, sriubos, nebent galėjant šipsų vandens užsipilti ir pasimaišyti. Tai gerai, tokia tinka. Gerai, ar tai man tau išmaišyti ar tu pats? Ne, aš pats įsimaišysiu. Karšto vandens man ir čipsų. Su čipsų norėčiau su ciberžolė. Ko? Su ciberžolė, čipsai tokie. Turiu su cibūriu. Gerai, tie ir tokie. Tada bus 20. Va, lygiai. Abliduką duoti ir tu... Ne, aš iš rankos. Aš nebejau karščio, aš galiu karštą vandenį iškart į ranką. Ai, tu jį pasėdyt? Nu jo, kaip striubą valgysiu. Tu tada pasėdysiu aš tą vandenį, jim čipsą. Susismulkink ten, kad paskui žinai nepaspringtum. Da gerai, tuoj aš su traiškysiu. Ja. Aš biškį mikrobangį, žinai, Aš pritryniau prie senelės, prispaudžiau su koja, kad susitrintų gerai. Šiltas. Jo, geras. O tu čia visą laiką stovi? Aš dabar pamainą pradėjau. Supratau. Taip, iškiau iš karto pirkti iš kažkuo žmogaus, kuris turi visokių produktų, o ne kaip parduotuvė, naužiuoju, ten pastovi nieko neturi. Ne, tai parduotuvė, tai ten užsikėm šitą pyrvą, tai paskui šikyvą kietai kaip akmenim. O jo, aš jau šiaip iš vis nešikės antrą savaitį. Na gerai, tada dėkui tau už šitą pašildymą ir gero vakaro, geros dienos. Nu, davai, norėsi valgyti dar tai. Ateisiu, gerai, iki. Nu, aki. Atsiprašau, visi lainė nenorėjo užkliūti. Sveikas, neužkliuvau? Biški p*** iš šono. Nu, b***. Ai, b***, žiūrėk, nubrėžiau. Visa k***. Visą bamperį. Ką tik susiremontavau, nu. Kas tas BC Line? Ai, reisai. Kroviniai, pervežimai. Taip. Kaip atsiskaitysim dabar? Čia policija važiavo, tik nekviesk, jie manęs nekenčia. Durelis nesidaro jau. Ai, užtatei savo tą, auduoną šiltame. Nu jo, kaip tik važiavau pas mechanikų, tai nežinau, jeigu reikia suremontuoti, tai p*** jau apmokėsiu, nes savo vis tiek važiuoju ir galvoju perdažyti, kad ne, ne, jis p***
Žmonės, kaip tu atsak raudonai šiltnami, tai jau dažysiu tada nežinau kaip. Geltonai. Arba violetinį prie maikės būsiu kaip reaktorių, kad šitas, matai, Karteris. Jisai... Visas Karteris. Taip, taip, jisai geriausias visų laikų šitas futbolo žvaigždė Amerikoje. Gal greičiau krepšinė? Nu, neleido. Ledo ritulį ir žai, nepamenu gerai, bet geriausias jisai ten buvo visų. Na, jisai geras DX buvo. Jo, man atrodo, jisai žaidė kartu labai ilgus karjeros metus su šituo mūsų lietuviu Valančiūnu kartu irgi futbolą. Kokį ten? Nu, tą sportą. Ko tai čia kampais važinėjas? Tai aš, pamačiau policiją ten, taip, jie manęs nekenčia. Buvo du ekipažai. Taip, jie manęs nekenčia, jie mane pamato, sako, esi paieškumas, nors nesu paieškumas. Ir tada suranda pretekstą prisipi***ti. Vieną kartą prisipi***ti. Sako, tavo skeuterė netiesi ir pi*** bauda. Sako, jei esi gaidys, tai turi būti normalus. Pasirodo, tipo, buvau nekokybiškas gaidys. Kaip kokybiškas gaidys atrodo? Tai va, turbūt taip, nežinau. Aš tai jiems sakau, aš tas drakonas, žinai, su skeuterė, jie gaidžiu mane vadino. Aš jau dabar maikiau sidėjau, jau turės sakyti, žiūrėk. Netgi ant užrašo yra, matai spigliai, kaip ant karterio nugaraus. Tai va, tai dabar ir slipinas ant pilvo, tai... Tai iš vis būsi gaidys su paturbė. Negaidys, drakonas. Kaip tai vadina? Skeuterė. Aš Markas. Markas, sveikas, malonu susipažinti. O darbuotojų ieškoti firmą? Gali banditus rašyti, žinai, tenai spildysi formą su šefu, pakalbėsi gali ir kieš. O ką vežiuoja, jei nepaslaptis? Tai viską, tai maisto produktus, tai va, servis atlikas dabar vežu. Tai o kaip sako, pavalgęs būni. On duonas kepala užtenka. Ai, tu apie algą, aš galvau, jeigu maisto vežiuoju, negali ten. Truputėlį savo, žinai. Būtų gerai, ką galėtų, žinai. Seminu, mano tėvas dirbdavo šituose tolimųjų reisų, žinai, kaip ten sakydavo, dar nebuvo šikai. Kaip kokių ungurius veždavo iš vakarų, tai pora, žinai, iš šaldytuvė jau atsirasdavo kažkaip namie. Ne, žinai, jeigu mokė apie viską, tai viskas atsiranda. Tai jo, kad ta ungurį, žinai, pas tėvą b**s mažas būdavo, jisai į kelnes įkišdavo vietoj b**s, sakydavo ten jau šlangą. Bet jau ne apie tai. Tai žiūrėk, ar aš nežinau, aš tau grinais galiu paduoti, kiek aš tau skolingas būsiu, nenoriu, žinai, likti skolingas, paskiau tu praneši dar policijai, būsiu jau iš tikrųjų paieškumai. Tai sakyk, kiek tas bamperių čia su, Taigi čia valdiška mašina. A, tai jums tvarko nemokamai, jeigu tu ten pasakysi, tai pabrūkštelėjai viskas? Mes su akcijėkė čia, žinai, tvarkom. Nu tai gera firma tada, tas savo becelainas? Iš dalės, žinai, laiką prastum gerai, bet žinai, vis tiek noris daugiau biškų užkalti. Eiktu, bet jei nereikš savo kišenės mašino, dabar aš pavyzdžiui, man tai jau vienai patinka. Reiškia, suteikia šituos gerą darbuotojo pojūtį. Reiks pasidomėti, gal reiks įsidarbinti, nors aš esu tas, žinai, gatvinis. Geriau būt gatviniu, man atrodo, vis daugiau veiksmo. Gerai, malonu susipažyti su tavim. Nu, žiūrėk, atsargiai. Žiūrėk, tu atsargiai. Gerai, varau aš tada. O, pažinikėjom su bičiuku randu. Man patinka vis daugiau, o dabar po mėnesio pertraukos netgi pačiam toks noras yra kurti kažkokį roleplayų. Matau, jo, servizas jų persikėlė į šitą smagią vietą. Jėga. Let's go į servisiuką. Gerą vakarą. Galit mašinėlę pravaryti, klientai išvažiuot nori. Tai jo, aš galvoju, kur čia man nepastačius, aš norėsiu pasirūti. Ta nešauktų su savo audinę, prisivarė audinių, bl***. Varyk. Oi, bl***, gal nematė. Biški, būk paprastesnis, gerai? Tai tu važiuok su savo Audi, šaukia iškart garsiai. Mašina atsitrenkė. Ką? Mano mašina atsitrenkė, mačiau viską. Šiandien jau į antrą, nu bl***, tavo tikrai. Mano. Einam. Čia jau būsiu įbraukęs, ane? Traudimo labo pildysim, ar... Nu tai reiks, nenoriu šitą policiją reikalų turėti, ar... Gal tiek, pervis šaibas ir viskas. Kiek kainuoja dabar tas tavo naujas bamperis, matau čia kažkoks mandras yra? Palauk, aš gal grinais turiu prie savęs, pažiūrėsiu tuoj. Kaip tik turiu 3-5 grinais prie savęs, galiu duoti. Na, visą... Nu bet pats kaltas, davai, žiūrėk, nepykti stipriai. Na, jau man gal įsit mašiną patvarkyti. Aha. Kas nutiko? O, labas. Labas. Tu labai gražiai derinės prie mano mašinos. Ačiū. O ką mašinukai darysiu? Tai norėsiu tuningo. Išardam, senė. Ne, senis, aš tau ir neardyk manęs. Ne, sakau tavo mašiną, sakau senis. Ne, išardys mechanikė viską perardys, sutvarkys taip, kaip reikia, kad sudėtų. Aš galvoju, reikia padaryti violetinę, aš po atostogų grįžau, kad derintus išvaizdą prie mano išvaizdos. Bamperių dėsim, visko dėsim. Palauk, aš tik pasižiūrėsiu sąskaitą. Žinau, kad grinais reikės mokėti. Aina, na. Tai čia blogai, bet tai aš nežinau, kiek kainuos. Taip, spalvos keitimas ar atspalio keitimas po 3800. Palauk, biški, aš nežinau. Turiu kiam gabalų sąskaitą. O ne, nereikėjo sakyti garsiai.
Toliau biški pinigėlių. E, atsargiai su savo Audi, čia neužkliuvai mano gražiausios ledi. Tai gerai, dabar aš greitai tada. Sulakstau pirmin atgal, pismiš, švis, tuti, sudi, tudi. Atsargiai, atbulinį jung. Jausiasi, p***. Nu kur tu lakstai? Kas vyksta? Be kantrybės. Važiuok. Kodų kantrybės, kas yra? Važiuok, šveplas. Kaip? Koks aš tau šveplas, tu čia ką? Nežinau, kažką į burną įsikišęs. Važiuok, važiuok, jau išlipk, jau viskas. Girdi, tu. Nu kas yra? Im grūdų palės, mažu ramesnis būsi, gaidi. Tai ką tu nežinai, kaip taisyklės veikia? Išleidžiat, išvažiuojant ir viskas. O dabar čia, tudai sudai, tudai sudai, man pagrindinis. Tai tavo mašina ant pagrindinio, tuoj nunešim ją. Žiūrėk, jau tau traukia Fordas šitai. Da, vienas išlipk. Kas čia blemba? Gėjų balius. Čia gali pa... Kaip tu mus pavadinai? Nežinau, homoseksualais. Atsargiai. Sako, kaip tu mus pavadinai. Nusiimsiu pinigų, tai atvažiuos mane su balados, bet irgi ragas bus. At jūs laukiat eilėj, džentelmenai? Jo, eilėj laukiam, žinau. Girdė tu. Klausa. O tau nežinai, ant ko batoną trupinai, senė. Nu ne aš su rūžo varkliuku čia atėjau. Ką tu stumi ant mano bahūro? Tai aš sakiau, kad jūs gėjai, tavo bahūras? Senė, tu supranti, kad jisai čia jo vaikystės trauma yra, tu dabar jį taip va. Ai, nu tai ką aš žinojau, tu, ką aš žinau, kad jis tavo bahūras? Reikėjo paklausti. Tai gerai. Atsiprašau, nu bahūras, tai bahūras. O puoli iš karto. Oi, senis, lagamin atsineš. Ko ten turės? Mažų rožinių jūros kiaulyčių? Kokių dar kiaulyčių? Tu pats kaip kiaulytė, dar rožinis. Aš ne rožinis, violetinis. Seni, aš violetinis, tu rožinis. Aš violetinis, drakonas esu. Aš violetinis, slibinas. Slibinas, slibinas pas mane ant pilvo, kur tavo slibinas? Parodik tas, koks tau čia slibinas čia, kas čia tarantulas. Tai varanas, geriausias slibinas. Kas? Varanas. Bele, ką tu čia jau derini? Nieko aš nederinu, tiesiog. Vapščiai išsiderinę, senį. Tai tu išsiderinęs, pasižiūrėk geltoną. Tu sakėjai violetinis. Nu, pažiūrėk ant kaktos. Vapščiai, ko tu priskretai prie mūsų? Tai aš tai prie mašinos stovi, jūs atėjot. Čia mano mašina. Mašinai. Kam nusisukti? Parodik nugarą, samaikės. Tai šitas... O, sorry, karterį, kur aš nežinau. Ne karteris, valančiūnas. Čia karteris apsiskutęs. Nu, čia valančiūno maikė man sakė. Seniai, karterį čia tu? Man valančiūno, o čia yra valančiūno. Mūsų lyderis karteris yra. Čia tu? Karteris, čia kaip tu apsikirpi? Kodėl tu apsikirpai karterį? Taip, aš lyderis. Karterį, ką šiandien? Ką šiandien veiksim? Tai gal banką karterį paimam šiandien? Galvoju. Mane policija iš karto ir taip rūrėje, bl***, n***o, išbijau. Tai suklepė rūrėje? Jo. Tai buvo paėmę mėtą, garočio. Mane šimtą kartų jie buvo paėmę. Tai už tai apskuto? Ten, taigi vakar matėmės, dar nebuvo paėmę tavęs. Tai aš šiandien iš atostogų grįžau. Ką? Tai čia tu nekaltinis, ką tu čia apsimetinėjai? Tai aš neapsimetinėjau, aš sakau valančiūnas. Valančiūno maikė pas mane. Pažiūrėk, skaityk man, kaip pardavinėjau, sakė užrašyta valančiūnas 13. CR15. Ką aš žinau, man kokią davę, aš skaityti nemogu, man kokią pasakė, aš pasiteikiu pardavėjas. Ja, su karteriu šnekam. Su karteriu šnekam, sakė. A jau galiu įvažiuoti? Jo, važiuokite. O, labai gerai. Seniai, daugiau netrupink batono ant mūsų. Tai aš tai netrupinau. Aha, trupinai. Malodėt jaunimas suibės. Čia gerai pastačiau. O, kokia mašina. Aikto, žinai, kad šita mašina tik moka? Na, ku. Oi, mergaitis užpakalį praudžiu. Groti. Vienai moka tik groti. Čia parašyta, žiūrėk. Biški medinis bairis. Grok susimildama grok. Net jeigu pirštai iš nuovargio degtų, tu mevili man jau damei. Pataisyk man čia tu veidrodėlį. Tu veidrodėlį, eilė palauk. Ko, eilė, aš pirm stoviu. Blėt, eilė, tai iš galo ne prieki. Mano mašina, blėt, pasižiūrėk, įvaryta jau. Tu atvažiavai po manęs. Kaip aš galėjau peršokti tau? Kas buvo veidrodėliui? Mušė manęs, mano galvo tą trankė. Ką tu padarėjai jam? Palauk, su mergaitė einu į mašiniuką aš. Tai mums užneukiam tuos langus, uždedam tą ratą ant galo, uždedam tą stūgą, kad atrodytų aukštesnį. Jo, dai kiek eina, kad manęs mentai nematytų. O, labai gerai, iškart, klijuojam. 2200. O, bet klijuojam. Ką? Turi pinigų. Dar turiu, bet tu išteis uždėsiu viską, nebeturėsiu. Pasidarom pinigų. Kaip? Turiu vandens mocą, galim kokį mažą krautuvę nu... Tu jo kalbi mano šito, mano kalba. Palauk su mergaitė, aš susinikėsiu, gerai, aš tu pabūk, niekur nepabėk. Lietnygus eina keisti? Parodi katalogiją, kokių nors šustrų, pirksiu. Kokio tipo būtent norit, yra lowrider, muscle? Kietos, kieto tipo. O,
Jaučiuos kaip žaidime. Need for Speed Underground. O, šitie, tai geltoni, kur buvo, eina padaryti violetinius. Kiek, nu, yra tai tokie? 7,40. A, tai dar. Jo, padaryk violetinius ir mašiną violetiniai dažysim. O, va, šita gera. Gera. 3800. Ką? 3800 visi dažymai tiek kainuoja. Palauk, nesupratau. Litnikai kainavo 7,40 ir litnikų nudažymas kainuoja kiek? 3800. Sorry, seniuk, aš žinok, neturiu pinigų, aš pastovėsiu prie kitos mašinos. Žinokit, tokios kainos direktoriaus. Tu tam savo direktoriui pasakyk, kad jis laičiulpė b***ė. Nedažom. Dažom mašiną. Kiek mašina kainuoja perdažyti? 14 gabalų? Ne, irgi 3800. Apgavystė, melavystė. Kaip dabar mano mašina atrodys violetinė su geltonais litnikais? Kaip povas, kaip gaidys. O tai čia... Reikės du kartus dažyti, gausis pirminė ir antrinė spalva. Ir abi reikinos po 3-8. Eina, va šita graži. Tai kiek man atsivežti da pinigų? Da 10 tūkstančių. O tu negali kaip nors laikraštuką užklijuoti, kaip purkši tą visą durelės ir ant ratų, biškį? Eina, ne. Gerai, važiuoju, tik duok man... Neviltis apiemusi. Tuoj grįšiu, Davai, paim daugiau. Jau aš su po tiek pinigų, išleidimo, aš jau, kad jų gauti ir ant dančio imt turėsiu. Virgi, neviltis. Grįžau. Be jinai išėjo. Be ne, tu jai. Jau po šito dažymo ir aš basas varkė, suksim. Viskas gerai. Tai viską, violetiniai, padrėt. Pradėkim nuo tų litnykų, skaudžiausia tema. Važiuojam, biškį pašnekėsim čia prie visų. Važiuojam. Kas pas tave čia per mašina yra? Volkswagenas? Veidrodėlis. Čia laimėjau vyrų tam podiumo konkursį. Gražiausio bachūro. Taip pat davanoju, kad plikė man, tipo, žinai, spiginu, tai mašiną tokį padavanoju. Na, žiūrėk, gerai, tu sakyk tiesiai šviesiai, ką tu sakai, kad šūnų motociklas turi. Taip, ir vandens mocas. Šoka man vandens moco į papysdėlą, į pasitgadalį, kiem štuką. Kiek, 40? Nu, nežinau, kiek bus tam bankė, šiaip, tai žinai, apie 100. Į banką? Bankelį mažą. Ir mes dviese galim? Aišku, seniai vieną pasigausim nuvarę, kur prie kokių kasyklų duhelį įsisodysime viskas. Duok savo numerį. Parašiau žinutę, gavai? Gavau. Ką parašiau? Ne, pasivardžiuok. Ne, tai čia slaptą kodą, aš noriu pasitikinti, ar tu tikrai gavai žinutę? Spapodium. Taip, aš parašiau. Taip. Tai mane galėjai įsivesti Virgis į skiauterį. Gaidis skiauterį? Ne, drakonas esu, pažiūrėk į pilvą. Mane gaidžiu vadina mentai. Gaidžiai, jie yra. Įsiversk mane didžia p*** skiauterį. Didis p*** parašiau, gera? Gali, tai būti jau geriau negu gaidys. Bet už tokį b*** numerį rasta man telefone, kas nors po to mani p*** Taigi sakys, seksualus vyras, tai ko čia p*** Jo, bet tai, sakys, po vyru keliam. Tai aš, pavyzdžiui, ir netikiu, kad tu per moteris laimėjai tą konkursą. Tikrai kažkam turėjai nusocyti. Žodžiu, važiuom. Tu tik nenulėjai greitai, aš su savo furgonėliu nepagausiu tavęs taip lengvai. Čia tik įvaizdis, ane. Nu, tik įvaizdis ir h*** besimato, b***t. Ko tu lendėjai mano spintelę? A, girdi? Tokia. Ko lendėjai mano spintelę? Ne tavo vėdančią spintelę, aš matau. Oi. Nu gerai, duok man savo stalčių įsidaryti. Iš p***o, kažkas mano spintelė nieko nėra. Aik tu, vagis, tai gal tu iki kitą kampanį pamiegok ir pažiūrėk tada, gal priburs. Bet ant tiek ištuštyta, kad nieko. Sakai, reikia eiti pamiegoti? Aš manau, pabandyk. Nu gerai, duok, greitai bėgu, aš tenais prigulsiu, va ant sopkės krentu. Čia pamiegusiu, da gerai bus. Ala gėliai. Nu, nusnaudžiau, laukit, k***. Spintelė, b***t, kaip rubino pripildyta. Kur reikia? Užkusį neturiu. Bet turėjau kažkada. Gal prab***į mane. Ai, mane policija pagavo ir aš pralušiau. A, girdė, neturiu to, ko sakiau. Neturi. O neužtenka, girdė, šitą aš turiu iš policininkų nupist***į. Tazirį. Teks iš spėdos. Rimtai? Aš čia planuojat banką. Nežinau, širšė kažkur sakė skrisim. Tai su širšė, aukštai pakilsit, nieks nepagaus po***. A, nu tu zaibis tada. Žiūrėka. Davai, laimingai. A, girdė, tai man pasimti tą? Jo, pasimk ir aš pasimsiu, turiu irgi tokį. Bet kas šiukšlinė jau nuvertė ant mūsų mašinos, niekšai. Oi, atsiprašau. Dabar sudaužiai veidrodį visą, Tai bent jau tu su galvo jo nebeužkliūsi. Aš jį, žinai, kūgi dažniui, 3-6-6 iššūkau. 3-6-6, gerai, varam, aš žiūrėt pasimsiu. Buvo atsargiai, čiut k***į nupisai. Grinai. Užsižiūrėjau biškį. Sakau, Pasiimu raciją. Tai aš palauksiu mašinui. Alio, čia kiprikiai? Labai girdžiu. Labai. Nice, kaip kiaušiai, švariai, girdėsi viską. Vandens moca parvarysi, ai kartu parvažiuosim. Tai atsargiai, žiūrėk. O, labai gerai, jie kažkui. Ech, tu na... Kas tau yra? Svoločiau tu. Jezau. Galva. Plyšta. Ką tu darai? Dingo, nesuprantu, kas vyksta. Tiem p***a. Svoločiai p***a.
Kas yra tau? Kas tau? Kodėl įpuliai mane? Ko? P***ai su mašina. Tiesiai mane, b***. Tu nebepjauk narkomaną. Ką tik mačiau, b***, tokiais greičiais. Kokiais? Svoločiai. P***. Šitie, p***, ne, b***. Ką jūs išnekat, ką? Ką čia traukai? Ta atsargiai, b***, ką jūs darysit? Ei. Pasitraukit, dengit, dar norit mumis nukenksmyti. Ramiai, mes nieko jum nepadarėm, jūs puolėt į mūsų mašiną. Nedarykit prie mūsų. Jie mintai. Važiuojam. Davai bėgam visi dabar, draugus. Mentai mumis ir juos, ką aš esai. Labai gerai. Seni, nežinau kur važiuot. Oi, gaudo mus, kodėl mus gaudo? Pamatė, kad grasini žmonėm. Tai jie grasino, jie įpuolė į mus. Pas mus tazerį, seni. Seni, p***k, n***ku, visais greičiais. P***k, mano, tu tavo vandens mūsų dabar. Seni, atsisegam diržus ir nuo palangos tilto. Tu čia rimtai, tu tavo mašinos negaila? P***kui, seni, ta mašina, ne mano. Tu čia rimtai šoksi nuo tilto? Šokam, seni, eik tu, n***kui, rimtai? Jo. P***k, aš, n***kui. Bijai? Jau nebe, nes iš galos šitų p*** labiau bijau. Bet būk prisisegęs, seni. Aš esu atsisegęs jau ilgai. Ne, prisisek dabar. Aš tikiu tavim, seni, aš tikiu tavim. P***, jau pabėgom? Ne, yra iš galo matosi. Atsargiai, posūkis taigus. Tai kur mes plauksime, girdė? O tiltų, n***, seni. This shit is going wild. Bet, uf. Tu pravairuok, prašau, pravairuok. What the fuck? Kiek aš turiu oro? Aš nežinau, kad aš tiek trumpai... Kur rodė man, kiek aš oro turiu? Kartais GTA pasaulyje veiksmas baigėsi ir netikėtai, ir ne tavo naudai. Bet planas, bičiulio, mano buvo neblogas. Iš tikrųjų, man tik reikėjo greičiau išnirti, aš užmiršau valdymą po vandeniu GTA. Mano asmeninė mistake, bet... Mirtis yra mirtis. Priimija ir roleplay'inė. Toliau. Shit fucking happened. Bet nieko, kebrytė. Esmė yra ta, kad mes su GTA roleplay epizodais jau grįžome, jau važiuojame toliau. Bent po epizodą, kas savaitę jūs išvysite. Ir šis epizodas buvo toks smagus įvadinis, kad suprasti, kad Virgis planuoja daug negerų, gerų ir įvairių darbų. Kaip visada, laiko, subscribe, varpelį, bet nevar pagaila, kad jisai baigėsi, bet roleplay jūs duoja žavus, tu niekada nežinai, kaip viskas baigsis. Peace, susitiksim jau greitai. Peace, ta prasme, ne p***, bet peace. O jeigu tave p***. Iki pasimatymo.